Custom box, короче, там нету. О, блядь. Советок. О, блядь. Вик, ты нахуй, не мочу как ленты. Прошу, мишет по колтом. Sveiki. Sveiki. O, sveiki, sveiki. Ką čia darom? Dirbu. Darbat ar lietuvi? Coca-Cola nešu į sandėliukas. A, kas nutiko? Važiuokit, mes susitvarkysim, eikit, padėkit. Čia jūsų parduotuvė? Ne mano, bet aš žinokit, kaip sakant, neturiu legalaus darbo, tai aš jums iš karto nemėlosiu, sakysiu tiesą. Man nelegaliais pinigais, sakant, moka, kad aš sandėlininku čia padirbčiau. O žiūrėkit, ponas, čia jūs ne tas pats, kuris pagrobė? Tas vaikas 16 metų. Tas pats, tas pats, taip, sveiki. A, prisimenu aš jūs, taip. Tak, principe, aš vat, žinot, aš su mielu noru dirbčiau policininku, bet aš, kaip sakant, darbo negavau, tai aš dabar sandėlininku dirbu. Aš apsižiūrėsiu tada. Supratau, viskas gerai. Aš galiu gal pašalti šitą bent jau, jo, bent jau šitą padėsiu aš, kaip sakant, boksą. Vo. Не пизда, че РП, че ира типа горни РП, ты реали ролплей, ну ты тут типа тури галимибе и все сукти, ж бед какие ситуации, ну бед. Жек не это дарит, а сейфа сака. Хуй знает, аж пинигу ты нет, ты жек я гали пешкот, мне аж неко не легалось из сейфа не поймем удар колкас. Ты реали типа ты гали обсук ситуации типа, ну жюрин какие моменты, ей гу я типа лохой. А ты семенинка спрашивал, ты жена как жена как че дербат, а ты сама норишься? Ты сей, как сама норишься, сей аж у каких вена дена че и вакара и сей ну дзирпти, вен судилёй висас при иш прикисто лёт вежа как сакант фура, но я с прикиас а чем с иш вакара судилёю и ритя ю как сакант иш си покоя. Что про то? Gerai, tvarkuoj tada, dirbkit, žiūrėkit, kad nepiplėštų. Ai, aš supratau, tai kokį, kodėl jūs čia atvažiavot, jūs sakykit man? Nes... Signalizacija. Signalizacija, taip įsijungi. Oi, tai gal netyčia ar prilyčiau kažką, bet čia buvo keli žmonės, vat, įbėgo ten. Aš kai ėjau iš, kaip sakant, tos pusės, vat, parduotuvės, iš to sandėliuko kažkas ten išbėgo, bet aš bandžiau stabdyt, pabėgo čia vėlis vienas, nu, v principe. Tik mėskit, kitą kartą mus gerai. Nes jeigu vagėt iš parduotuvės, paskui šeimininkas kaltinis, kad jūs vagėt iš jo. O ne, mes su šeimininku seni draugai, kaip sakant. Nu taip, bet niekada negali žinot. O, 30 let nazad mes, kaip sakant, dirbom policijai kartu. Jis dabar čia verslą atsidarė šitą miestę, aš atvykau. Neturiu darbų, nieks nedarbina policiją. Tai aš dabar, kaip sakant, principe ir dirbu jam tam draugelį. O turit kažkokį, nežinau, galbūt darbo pažymėjom ar kažkas tokio, nes... Nė, neturiu, aš... Arba gal galėčiau tiesiog, nežinau, apieškot gal jūs... Tai jis jeigu nelegaliai dirbant. Tai galit, galit, aš nieko nelegalaus neturiu, ieškokit. Bet esmė tokia, kad aš jums iškart sakiau, aš nelegaliai, man moka judais grinais pinigais. Nu, bet negalima taip irgi nelegaliai dirbti. Nu, aš vat jums iškart, kaip sakant, bet aš ant savęs nieko neturiu nelegalaus, tai vat aš jums iškart prisipažinau, bet... Nu jums čia spręst, galit, kaip sakant, rakint mane, išvežt, bet aš, nu, bandysiu, kaip sakant, kažkaip dirbti. Žiūrėkit, su šito šeimininku susišnekėkit, kad būtų visokie dokumentai, kad čia dirbat ir taip toliau, nes negali būti taip, kad nelegali dirbti ir jos. Nes ir načelniko mokesčių išlipimo. Nu, jisai man sako, kaip sakant, jis kaip tik, kad mokesčių mažiau mokėti, dirbtų man nelegaliai, aš sakau, nu, man tai bis problemų, man tai čia kaip nauja miestė, tai, žinai, pinigėlis ar vienas ar kitas, vis tiek svarbus. Nu, tai perspėkit iš savo tą draugą, šefą, nežinau, kad legaliai jūs kas būtų, nes kitaip reikės uždaryti šitą parduotuvę. Ir dar suimti tiek darbuotojus, tiek šitą jūsų šeimininką, nežinau, draugą. Jo, jis, kaip sakant, kokius jau 40 metų verslauja iš visos idėjus. Nu, pasakykit, kad teks uždaryti parduotuvę, jeigu tai bus. Nu, supratau, supratau. Pranešiu, įspėsiu, bet jis man kiekvieną dieną yra atsakęs. Aš irgi jo klausiau, kad sakau, a jeigu nelegaliais, tai jeigu kažkas kokia policija, dar kažkas manęs klaus. Jis sako, eik, aš turiu ten būdų, kaip jūs apgauti. Nu, va toks jis yra, suprantat. Jis turbūt irgi žino kažkokį dalykų, ko mes nežinom. Nu, dėkui, kad pasakėt, bet perspėkit, kad buvom
Žinom viską ir kad bus susitvarkyta, jeigu nesutvarkys dokumentus su savo darbdaviais. Supratau, ačiū Jums labai. Aš dar, kaip sakant, čia dar keletą dėžių turi nunešti. Tai viskas gerai, darbuokitės. Dėkui viso. O tai va. Kurva geras, nekai. Švengė, blėt. Nu, tikiuosi neatvažiuos, blėt, jeigu atvažiuos. Ai, tai aš galiu. What? Tušis seifas, kaip čia suprasti?